Labas. Labas vakaras visiems. Kaip visada, prašau pliusiuką, jeigu mane gerai matot ir gerai girdit. Kol visi renkasi, matau kažkas laiką, ar viskas ok, pliusiuką prašau komentaruose, jeigu gerai girdit ir gerai matot. O, liuks. Ačiū, Vida. Ačiū. Taigi, kas pavėlavo, tas pavėlavo, bet labas, labas visiems. Nesisveikinsiu, jūs žinau, bus daug šiandien vakare. Pirmadienis, šaunoliai, rugsėjis. Ačiū už pliusus. Ačiū Tomai, Vaida, Gediminai, Gabriela, viskas ok. Edvinai, Karoli. Taigi, važiuojam. Ne, taupom laiką, nes aš turiu laiką tik iki 9. 9 pas mane yra pamoka, mano iš mokykla LT. Ir šiandien pas mus laida, vėlgi aš mėgstu pradėti, gal kažkas iš jūsų pirmą kartą prisijungęs, pavadinimas VPR, tai yra verslas, pinigai, rezultatai. Na, žinot, labai daug kas gyvena taip, kad sako, aš manau, kad pas mane geras produktas, aš manau, kad aš fainas, bet rezultato nėra. Nu, tai rezultatas būna įvairus. Gali būti laimė, gali būti gerai jaustis, jo. Taip pat arba pinigų. Turiu verslą, dirbu kaip arklys, pinigų kaip nėra, taip nėra. Ir šiandien aš noriu pakalbėti, nu, šiek tiek taip politiškai, sakykime, bet nemėgstu tokių temų, kaip, kurios neveda mūsų priekį. Todėl atsakysiu daugumai atsakysiu, kodėl seniai verslo metodai nebeveiks. Kodėl taip, kaip buvo uždirbami milijonai, kuriais mes pavydėme, tarkim, Lietuvos milijonieriai, tie toje senąją kartą, nu, kaip senoji, ten gal 50 metų, 60 metų jiem, nes tų jaunų yra labai mažai. Ten daugiau įvaizdis, kaip aš sakau, Instagramas, ne visi sėkmingi ir gražus ir fain. Ar mašinos paimtas leasingų 50 metų, nu ir visi faini ir geri, arba iš Amerikos atsiųsta mašina suvirinta iš trijų. Ir taip toliau, nu yra įvairių dalykų, ne tokių. Todėl vis tik tai reikia įsiaiškinti. Gerai, supratant, kad kodėl, jungitės, visi matau, jūsų daugėja. Suprantat, jeigu mes gyvenam šio laikmečio, tai yra dabar, 2017 metai, norėjau pasakyti, kur aš gyvenu, ne? Tai irgi 2017 metai, tai mums reikia informacijos ir žinių, kurie atitinka šį laikmetį, šią dieną. Dar geriau būtų į ateitį. Tik kaip ir logiškai. Todėl aš pakritikuoti mėgstu religinės knygas ir mane, aišku, dėl to, kas nors ten patrolina, o tu supranti ten dieviška tiesa ir ten tiesa yra visada viena. Ok, bet ją supratimas, jos pritaikymas kitoks. Ir turėtų būti upgrade'as, ne, ir religinių knygų, ir nu, aplamai visko. Nu, įsivaizduokite, pas jūs būtų telefonas laidinis. Tas, kur suki. Nu, kažkaip keista, ne? Arba arkliai jotų gatvėse. Nu, pas jūs arklys dabar. Ne automobilis stovi, arklys. Ne? Nu ir daugelį dalykų, tarkim, maistą kur laikyti. Nu dabar o gerai, ar tie žema, nu tai okei, šalta, vieso vasara, nu visas maistas sugesto, yra šaldytuvas. Taigi, tai yra šio laikiško. Todėl dabar suprantama, kad mes negalime pardavinėti avižų ar žolės tonko maitino arklius tokių skaičių, tokių kiekių, kaip buvo anksčiau. Ne, dabar pardavinė kūrą, dizeliną, benziną. Ir tai viskas akivaizdu. Bet mes darome labai didelį klaidą. Ir dėl to aš nemėgstu, pirmas dalykas, aš nemėgstu, nu, kas yra nemėgstu, aš irgi mokinausi žmonių, kurie tiesiog yra verslininkai. Tiesiog. Čia, jeigu rašote, parašykite, draugai. Aš jums pasakysiu labai svarbus dalykus. Nes kai jūs valgot netinkamą maistą, jūs jaučiatės prastai. Kai jūs darote netinkamą veiksmus, jūsų verslas neklesti taip, kaip jūs norėtumėt, kad jis augtų. Jeigu jūs komunikuojat, bendraujat arba skaitot knygas arba mokinatės iš žmonių, kurių įtaka, o tai yra faktas, nes jūs mokinatės arba klausot, nepadeda jums priartėti, suprantat, jūs einat ne ten, kur norit. Todėl niekada nesimokinkit iš verslininkų, tokių kaip, kurie tik verslininkai, kuris pakvietė kažkokią tai konferenciją, kas labai populiaru, ir priimti tai, ką jie sako, 100%.
Nes jie neturi metodikų jums aukti. Jie verslininkai iš savo prigimtinių savybių, nebent jie sako, aš mokinausi 10 metų ir dabar tai darau. O, okei. Okay. Bet dažniausiai mes to nematom. Dabar, sakantis tapas, ar jiems nereikia kalbėti? Tai aišku, kad reikia dalintis patirtimi, bet jūsų užduotys visų žmonių, mano taip pat, nepriimti viską 100%. Todėl, kad jie nemokytų, jie netreneriai. Galima paimti kažkokį tai krepšininką, kuris yra labai sėkmingas, pasiekęs ten NBA ir taip toliau, ir sakys, tu kaip mėtik, ką aš 20 metų mėčiau, nu tu mėtik ir būsi NBA lygoje. Bet nebūsit. Nes jis nuėtų pas jo trenerį, sakytų, tu ką, dabar kilnok štangą, dabar bekrosą, dabar, o mėtyti nereikia, mes 2 metus nemėtėsi. Tai ruosim tavo kūną, psichologiją ir taip toliau. Man, turėtų būti metodologija jūsų augimui, jūsų progresu, metodai. Instrumentai, technika, o ne patarimai, ne graži istorija, jinai niekur nenuves jūs. Bet užtat bus malonu klausyti. Bet žinokit, aš susidūręs nesu tokia situacija, man asmeniškai neteko tai girdėti ir be abejo, čia aš ir girdau save klaidą, kad aš galėjau paklausinėti kitai, bet aš išgirdau iš savo artimo draugo tokia labai įdomų dalyką, žinokite. Sako, pas mane atskrenda šiltus kraštus ir aš sakau, nueiname į geriausius restoranus, pažiūrime didžiausias jachtas, ne, ir taip toliau. Ir sako, dažniausiai žmonės susimotyvuo ir sako, nerealia, mes irgi norim. Bet sako, mano gyvenime buvo žmonių, kurios tai demotyvavo. Aš galvoju, kaip demotyvavo. Sako, jie atvažiavo, pamatė tas jachtas, pamatė, kad jis kainuoja milijonus, kad kiek kainuoja būtai, restoranai, ir sako, ne, mes daugiau čia niekada nevažiuosim. Nes mes niekada to neturėsim. Jos demotyvavo. Ir net nustojo bendrauti. Dabar, ar tai įkingai? Ne, tai liūdna, kad žmonės bus nepasitikę savimi. Dabar ir to jis negali to turėti. Bet jeigu jis atliks kažkokius tam tikrus veiksmus, panaudos kažkokias tai gautas žinias, darys teisingus veiksmus, ir nėra problemų. Nėra problemų, jis gali pasiekti viską. Todėl labai svarbu, dar kartelį, prasibėgam, nesimokinat iš tų, kurie nekuria jums tinkamų laiptukų, metodų, jo, technologijų, kad jūs galėtumėt, kuris sako, imk, rizikuok, daryk, davai. Kaip pridarysi, draugai, gerai nesibaigs, suprantat? Ir mes žinome, kodėl. Kiek ten, 100% beveik verslų bankrutuoja per ten pirmus 5 metus. Todėl, tai faktas. Toliau, kas yra, kodėl seni verslo metodai, ką aš pasakysiu. Mes negalime mokintis iš tų visų, sakykime, pagyvenus ar kokių žmonių, kurie uždirba pinigus, nesakau jokių būdų, kad nesažiningai. Aš kalbu, kad jie uždirba pinigus taip, kaip mes, jauno kartą, nu aš irgi manau, kad aš toksai, niekada neuždirbsim. Tai yra, kažkas privatizavo, kažkas buvo politikų, kažkas buvo ten teisinį sistemą, kažkas, gavo palikimą, žinot, palikimą reikia išlaikyti, dar padauginti jį, bet aš kalbu apie tai, kad tai buvo kažkoks laikmetis. Vadina, Tarybų Sąjungai buvusiai 90-us metus, vadina kapitalo surinkinėjimo ar rinkimų. Tai yra, kad buvo tokia galimybė, kad buvo bet ką darai, ten 1000% pelnas. Kažkas deficitas, pastovė taip toliau, gali iškišti, gali apgauti, visokie bankus atidarydavo taip toliau. Nu ir va tokie dalykai, kad tai buvo toks laikmetis. Aš paprastą testą žinau, aš kuriu testus visą laiką. Tai kaip patikrinti, ar žmogus verslininkas. Jeigu iš jo viską atimti, per kiek laiko jis atstatys? Jūs dabar suprantat, ką prie ko aš vedu. Dauguma žmonių, senos kartos, jie nesugebėtų nieko dabar padaryti. Be pinigų, turiminį, pinigus atimti iš jos, jeigu jisai tikrai tos pinigus uždirbo pats, tai jis dabar negalės to padaryti. Vat atimti viską ir ką? Kai tu turėjau pinigų, taip, reikia tą masto, reikia žinių, faktas, bet reikia būti atsargiem. Kodėl? Todėl, kad mes lyginam save su kitais, bet mes nesam nei jų pozicijoje, nes mes nesam jie. Todėl reikia suprasti, kas aš, ką aš galiu, kur aš esu. Suprantat, kaip įdomu? Ir tada galima startuoti, bet dar reikia teisingų žinių, teisingų žmonių. O mes prisiklausom, pavydim, o kodėl nepavydėti, jeigu ten žmogus turi, žinai, 200 milijonų ar kažkur, yra ir milijardierių net Lietuvoje, eurinių net, ne? Tai tiesiog, bet tai buvo toks laikmetis.
Taip, aš dabar ne, aš niekada nesakau, kad sėdėjo prie lovio, prichvatizavo ten ar kažką. Nu, aš nestovėjau ten su prožektoriumi ir nemačiau, nemėgstu aš tokių dalykų, bet faktas, kad tai vyko. Ir kas žino, kas iš jūsų arba aš, jeigu mes ten būtume, ar mes to nedarytume. Suprantat, nu, čia toks klausimas, žinot, apie nieką. Bet principas reikia pripažinti tai. Ir todėl dauguma, ir dauguma iš mūsų atsidūrė 30 metų atgal. Irgi galbūt nepadarytų to. Buvo laukinis, aš, nu, aš kai 74 gimimo, aš prisimenu tos laukinius, susišaudimus, sprogdinimus, banditus, mafiozus, kaip tai darėsi, kaip ten pjausėsi ir taip toliau. O, buvo laikai buvo tokie, nu žinot, nu, kai dar jaunas, tik kvailas, tai gal net ir būdavo linksma. Bet šiaip dabar, man kai suaugusiu žmogui, tai nu, baisus dalykai, laukiniai vakarai. Tai buvo tokia realybė. Todėl aš noriu, kad jūs adekvačiai tai vertindami situaciją. Jums dar daugiau išlaisvėjai ir suprantat, okei, okay, kodėl aš strasuoju, dėl ko. Aš negaliu padaryti kaip jie. Net 100 milijonų uždirbti per 10 metų ar ten per 15, aš negaliu, ypatingai būdamas Lietuvoje. Čia nėra tokių mastų. Čia yra tam tikros lubos. Jeigu jūsų prekia vartoja tik lietuvė. Nu, lietuviškai kalbantys žmonės, ne? Ar Lietuvos piliečiai, nu, ar lietuviški imigrantai. Nesvarbu, tai yra vis tiek, nu, tarkim, 3 milijonai ten su pusė tegul, su visais ten emigrantais pasaulyje. Jūs turit lubas. Todėl, žinokite, manau, kad iš tikrųjų, man asmeniškai, turtas nėra pinigai. Pinigai yra instrumentas, resursas būti laimingu. Nu, iš esmės, nu, įsigyti kažką padaryti, pakeliauti, sukurti, paremti, padėti, nu, tiesiog. Bet didžiausias turtas yra supratimas. Kas tu esi, ką tu moki, asmeninis progresas. Ar gali būti stresas, kai žinote, kad jūs rasite sprendimą bet kurio situacijai? Ar jūs stresuosit? Nu, 80 procentų streso ir nebus. Kodėl? Jūs galvojate, tarkim, pas mus pinigai šiandien tema. Jeigu jums duotų milijoną, galvojate, nebūtų streso, būtų didesnis stresas negu dabar. Nes jeigu jūs neturite milijono, tai būtų, jūs negalėtumėte miegoti minimum savaitę, nes jūs nežinotumėt, ką daryti. Kur padėti, į banką padėsiu. Ai, kurį? Sekundė, Snoras, ūkio bankas jau bankrotavo. O! Tai gal visi pinigai neįdėti. Tai gal tada 5 įdėti. Ir taip toliau, ir taip toliau. Nes, nu, neaišku, a, pripirksiu būtų, a, kur pirk būtų. O gal ten statytojai kokie nors ten įsiskolins ir kaip čia yra, sakysiu tą. O gal bus krizė ir nuverties, o gal nieko nenamos, o gal nuomininkai, nu, tarkime, jeigu nekilnuo, o komercijai nupirksiu. Bet jeigu koks verslas žlugs ar atsiras, ir žinot, visą laiką, nes nežinai. Nežinai rinkos, nežinai rinkos pulso. Nežinai rinkos ciklų, nežinai, ką daryti įvairiose situacijose, nes, nu, pranat, kaip įdomiai gaunas. Mesgi norim dažniausia visko išskyrus išminties. Instrumentų įgūdžių įgyti. Jo? Vertybės savo sutvarkyti, kad jos būtų vis aukštesnės, nes tai sąlygoja mano vis geresnį gyvenimą. Mes norime išorinių dalykų, tai yra geros komandos, geros idėjos, tai čia ne aš. Idėja, jinai, vat, turiu idėją ir atiduodu ją. Nu, aš gėnį nešioju, gera idėja ir ką. Man pačiam, man jie nešioju, ant kišenį idėją, jinai man nieko nepadarys, neuždirbs pinigų. Tai kas idėja, tai ne aš. Komanda, tai ne aš. Pinigai, tai ne aš. Kas ofisas, uabas, tai ne aš. Tai ne aš. Žinot? Ir mes dažnai, vat, tos bazės nesutvarkom. Ir mes laukiam, tikimės, kada, kaip niekada, draugai, niekada nebus geri mokesčiai. Niekada. Niekada nebus patogus laikas pradėti. Tiesiog tokia laiko neegzistuoja. Nėra tokios vietos, kur yra patogu ir gerai. Nėra. Nu, pasaulis yra in-jan. In-jan, nu, tai pliusas, minusas, tamsa, šviesais. Toks yra. Yra krizė. Yra blogas laikas. Yra geras laikas. Ne, nu, yra paprasti dalykai tokie, nesudėtingi. Klausimas, ką mes darysime, kai atsitinka mūsų gyvenime. Kaip mes reaguosime. Kaip mes tam ruošiamės? Štai kur klausimas. Todėl, žiūrėkit, kiek man tenka mokinti ir kurti verslus naujus, ir mokinti žmonės, kuriančius verslus, didelius žmonės, stiprius žmonės, galingus žmonės ir žemius ir taip toliau. Žiūrėkit, vis tiek, turbūt kokie
60% aš mokinu psichologijos. Psichologijos, tai yra, supaprastinimo, kas tai psichologija, tai yra kaip elgtis tam tikrose situacijose, kaip atrinkti iš tikrųjų žmonės, kokie tie žmonės turėtų būti, kaip reaguoti, kokias perspektyvas, kas yra tikra idėja, ne, kaip supakuoti produktą, kaip padaryti, kad būtų klientų srautas ir taip toliau. Viskas psichologija, nes instrumentų yra pilna, draugai. Instrumentų pilna. Aš manau, kad perteklius, jeigu jūs domitės verslu, domitės nebūtinai verslu, bet ir uždirbti norite, tai išmokti pardavinėti gerai, nebijoti, būti ryžtingi, turėti idėjų, turėti energijos ir taip toliau. Daug visko. Tai pilna. Pilna. Bet kažkodėl nedaro. Tai yra, reiškia, viskas viduje ir be to nieko nepadarysi. Gali sukurti žmogui puikią darbo vietą. Jūs tikriausia, dauguma turit geras darbo vietas, ne, ten tikriausia ir langas yra, ir kompiuteris, ir šviesų, ir tvarkinga, tarakonai nelaksto, iš esmės. Ne, jūs turite geras darbo vietas. Arba kas namie dirba, tai irgi gerai. Dar šaldytuvas yra, arbatos pasidaryti gali, ne, visko yra. Ir darbo vietose tas yra. Bet nes darbo vieta tokia pati kaip pas Bilą Geitsą arba pas kažką kitą, bet jis uždirba vienas ten milijardus į metus, o kitas. Kodėl? Kodėl? Ir žinokit, vis tik tas laikmetis aš keičiasi labai stipriai. Ir aš kalbėsiu ir kalbėsiu, turbūt, kol tai neatsitiks, kad draugai, ruoškitės laiku, kada jums mokės ir jūs uždirbsite. Nu, kai verslas, tai viskas aišku, uždirba nuo rezultato, tai yra ką padaro, to turi. Bet visi, kas yra samdomi darbuotojai, kurie dirba kažkam, ar komandoj, ar daro projektus, nemokės už darymą, nemokės už sėdėjimą prie kompo, jau nebemokės. Ir spaus iki tol, kol suprasit. Jeigu dar kažkas nesupranta. Nu, maniškiai, tikiuosi, kas mane žiūri, supranta tą dalyką, todėl jūs čia. Bet perduokit kitiems tą žinią. Pasidalinkit, tik atsargiai, aišku. Nes kol kas aš dar vis girdžiu, kad aš grįšiu į Lietuvą, jeigu man mokės 1000 eurų. Tai tau mokėti gali ir 100 tūkstančių. Jeigu tu atneši naudos už 200, viskas labai paprasta. Bet pas mus dar yra tas mentalitetas, jisai nesusiformavęs, teisingas, tas kapitalistinis. Kapitalizmas turi gerąją tą pusę. Yra adekvati konkurencija. Tai yra ne monopolija, ne lobizmas, ne papirkinėjimas, ne šmeižtas. O, adekvatu. Jeigu mano bandelės yra skanesnės, draugai, jūs gi perkat. Kiekvieną dieną kažką. Rūbai. Jūs pirksit tas, kuris jums daugiau tiks, patiks. Nesvarbu, gali būti pigesnis, gali būti kokybiškesnis, gali būti ten, nesvarbu. Tai, kas patiks, tai logiškai jūs palaikote tą prekiautoją. Jūs valgote ar perkat maistą ten, kur jums patinka, jūs norite to. Tas prekiautojas auga. O gali tai būti, kad jums neduos pasirinkimo. Kas buvo tarybų sąjunga? Visi lygūs. Dešrų tris rūšis, sporbačių ten inkaro gamybos, man, nieko nėra. Nepatiko mums tai, ne? Nepatiko. Nors atrodo lengviau gyventi, bet dėsniai rodo ką kita. Todėl silpnam žmogui patinka pribojimai, patinka, kada jam pasako, ką daryti, jam nereikia galvoti, patinka. Stipriam žmogui jis jaučiasi varžomas. Jis jaučiasi varžomas, jis nori pats priims sprendimus, jis nori pats turėti idėjas generuoti, jis pats nori spręsti, ką dar kam daryti. Todėl, aišku, yra įvairių žmonių, jūs turite irgi tai suprasti, kas jūsų komandoje, kas jūsų aplinkoje, kas jūsų draugai. Suprantate, tai yra labai svarbu. Kai aš sakau, kad kažką ar kažkam nepatinka nuomonė, nes jaučiasi toks, aš nesakau, kad tai blogai, aš palyginu. Ar blogai yra kareivis? Nekalbėsiu šitą temą, ar blogai gerai, bet kareivis neturi mąstyti. Jis turi paklusti, tai kaip jis dabar sakys, šaudykit, o aš galvoju, kad nereikia. Jis, tai čia ir yra esmė, kažkas nori būti kareivis. Ar tai blogai? Kas gali pasakyti, ką žmogus turi daryti? Kažkas nenori būti. Blogai, kai tas, kas nenori, padaro, arba atvirkščiai, tam draudžia. Todėl tiek apie praeitį, bet tiesiog aš manau, kad jūs tą adekvatumą,
dar daugiau įgyjote, supratote, kad nereikia reikalauti savęs tokių greičių, kai kažkas kažką padarė, ar to pačiu Lietuvoje, ar jūsų kaimynai yra tam. Jūs negalite, nes dabar laikmetis kitoks. Tai sunkesnis, lengvesnis, nu, nežinau. Visada manau, kad yra dvi pusės. Man asmeniškai manau, kad iš dalies sunkiau gyventi, nes kai mažesnis pasirinkimas, tai tu kaip ir mažiau matai, mažiau pagundų, mažiau nori ir sakai, nu, ką, nieko negaliu padaryti. Iš esmės, tau kaip ir mažiau pastangų reikia išgyventi. Kai yra didelis pasirinkimas, tai suprantama, kad tu nori, tu tev neužtenka nuvažiuoti palankai palisėti, tu gal nori skristi ten į Indoneziją, ne, kaip pavyzdys. Nėra, kad ten yra žiguliai, lada paskui, nes gal jaunimas nežino, kas buvo žiguliai, arba Maskvyčius, arba Volga, arba Pobėda. Tai buvo ten keturios palos. Viena eksportinė, importinė, kuri eksportuodavo kur nors į kitą šalį. Tai ir nėra pasirinkimo, jokio ten automobilio salono, ar atlankių dizaino, greičių dėžės, ar variklį, nu ten vienas vienas, vien šeši ten, viskas. Tiesiog pat, nu, ir galvosi, kad nu kaip nėra, kaip ir mažiau pasirinkimo, mažiau galvos skausmo, kaip ir. Bet kai turi ir esi patyręs ir dar, manau, kad visi iš jūsų norėtų turėti daug pasirinkimų, jeigu ir išgalės leidžia rinktis. Tikrai. Todėl yra kaip yra ir prieš tai nu, nieko nepadarysi. Taigi, jūs pagaunat, jo, mintį, manau, žinutė, kad senyje verslo metodai nebeveikia. Jie nebeveikia. Dabar, kas yra nauji? Pirmiausia, mes turim suprasti, ir mane, tarp kitko, va, čia ketvirtadienį šeisiu laidą, LNK, kaip ta laida vaidinasi. Nu, principas toksai, kad kviečia mane užimti tą poziciją, tą tokią sėkmingų verslininkų. Aš nežinau, kas gali būti sėkmingas, tu palyginu su kom. Aš su savimi po savaitės tai nesėkmingas, bet savaitė prieš. Bet kuris patenkintas to, ko daro, ir kitoj pusėje sėdė žmonės. Ne, aš žmogus, nežinau net, iš tikrųjų nežinau, kuriem nesiseka versle, nu ir aišku, ten kritikuoja ar keikia, kad dideli mokesčiai, pažiūrėsiu čia, vis kol kas gerai, dideli mokesčiai, klientai nedėkingi, konkurentai ten kenkia ir taip toliau, bla bla bla. Bet iš tikrųjų, čia neprimimos atsakomybės už savo veiksmus. Kur yra geresni mokesčiai? Taip, galimas variantas, kad yra kažkur patogesnė sistema, bet žiūrint, ko tu nori. Jeigu tu esi socialus parazitas, tas, kuris nori gyventi ant socialios pašalpos, tai yra gauti, tu be abejo Lietuvoje nemaža. Galima važiuoti į kur nors į Skandinaviją arba Angliją. Tada jis sako, wow, kaip ten gerai, žiūrint, kokie tikslai. Aš niekada nei vienos dienos nesu paėmęs darbo biržoje nei vieno lito, euro, talono, vagnorkės, niekada. Nors esu daug metų nedirbęs oficialiai, nu kaip čia kiti skaito, nes gyvenau įvairiose šalyse, galėjau tai daryti, tai laikais nebuvo tai kontroliuojama ir taip toliau. Niekada. Kodėl? Nu pas mane kitokie principai. Aišku, jo, valstybė, aišku, mūsų mistinė, kai tu nedirbi, ir kažkaip sukiesi ir neėmė mokesčių iš valstybės, jis sako, dar susimokėk baudą, buvo čia kažkokie metai mistiniai tokie, nesusirink biudžetą. Taigi, nu, visos vyriausybės, valstybės daro klaidas, reikia nepamiršti, aš noriu dar vieną labai jums svarbų dalyką pasakyti, kad jūs nusiramintumėt ir negalvotumėt apie vyriausybę arba net plačiai prasme valstybė. Bet žiūrint, kokie jūsų tikslai. Jeigu jūs nenorit labinti savęs ir norit dirbti ir užsidirbti daugiau, be abejo, minimumas didesnis Anglijoje, Didžiojo Britanijoje, ar Prancūzijoje, ar kažkur, be abejo. Ir jeigu jūs toks tikslas, tai jūs tą gausite. Faktas, bet tik tai taip. Bet iš togi gyvenimas nesusidaro. Žinau, geras pateisinimas, vakar reikia valgyti, čia taip kalbėtum. Žinom, visą suprantu. Bet vis tik tai reikia suprasti, kad iš to nesusidaro. Yra aplinka, draugai, šeima, ką tu darysi, ar bus laiko poilsiui, kūrybai, taip toliau. Nu, nes, nu, bet principas, viskas priklauso nuo jūsų tikslų, jūs turite aiškiai suvokti savo tikslus, kokį jūs norite, ar būt laimingo, ar turite daug laisvo laiko, ar nieko nedaryti, gauti socialinę tą išmoką, ar norite uždirbti stabilų atlyginimą ir ten paskui tikrai gauti pensiją, tam pačioje Didžiojoje Britanijoje, kurioje, tarkim, pas mus neaišku, pas mus nesusiformavo, ne kapitalistinis mentalitetas, pas mus nėra inteligencijos, nėra
Pas mus nėra suformuoto tai. Kažkada buvo, iššaudė, kažkas išžudė, nu tai čia tremtis buvo visur. Tai principas nėra dabar. Nėra. Nei žmonių nusipelnusi kažkur ten vienas, kitas, žinot, o tikrai gabus, tikrai talentingi, tikrai, tikrai, aš žinau, aš keliauju po pasaulį, aš žinau, ką kalbu apie lietuvius. Tai principas yra koksai, kad reikia suprasti tai. Todėl jūsų tikslai, kur jūs norite migruoti ar kur, turi atitikti, nu, tokia platesnė, jo, prasme, plačiau reikia tai suvokti, plačiau. Gerai, uždirbsiu aš daugiau ir garantuotas bus atlyginimas, bet ką aš dar gausiu, jūs suprasite, kad, nu, tarkim, įsivaizduokite, pas jūs yra to, ko jums reikia gyvenime, tarkim, 100%. Nu, tai yra komunikacija, laisvas laikas, bendravimas, šeima, tai jūs gaunat, čia Lietuvoje, pavyzdžiui. Ir sako, tai aš emigruosiu. Bet jūs ten dar gausit ką? Nu, tik tai 10-15% tai yra uždarbis. Šeimos neįsivešit visos ten giminių draugų, taip turim, niekasgi paskui jūs nebėgs. Kaip pavyzdys, jeigu jums tai atperka taip svarbu, jeigu pas jūs uždarbis užima, jūs nebendraja su šeima, jūs nesirūpina savo sveikatą, jums nereikia laisvo laiko, jūs gal tik žiūrite serialų su geria talų, nu tai tada taip. Alus pigesnis, daugiau uždirbsite, tai kodėl ne? Bet žiūrėkit, aiškiai suvokite, ko jūs norit, kokie jūsų tikslai. Taigi, pažiūrėm, ar kokių yra klausimų. Nu taip, čia mane komanda rašo. Aha, matau tokį tą klausimų. Gerai. Kas iš tikrųjų nori pokyčių? Kas nori iš tikrųjų 2, 3, 5 metų, kiek pajėgsite, patemsite pagal savo asmenybės mastą? Galite vykti į stovyklą. Mes, kaip ir sakau, paimam keletą žmonių, kurie nesimokino net pas mane. Mes vykstam 25 spalio savaitį Dubajų. Ir mes galim paimti keletą žmonių, tokių, kaip sakyti, svetimų, bet nesvetimi, nes jeigu jūs važiuojate, reiškia, jūs norite. Aš kalbėsiu, yra visas modelį, komandai, dėkite sąrašą. Kiekvieną dieną mes mokinsime, aš pasakusiu realiai, kiekvienas, ką aš sakau, galima pritaikyti. Kartais tenka papasakoti kažkokias istorijas, bet iš esmės viską, ką aš kalbu, galima pritaikyti. Todėl komandai, dėkite nuorodą, prisijunkit, skriskit savaitę. Bus kitas lygis. Visiškai kitas lygis. Jūs turėsite aišku planą veiksmam. Nesvarbu, turite jūs verslą, ar norite verslą, ar jūs dirbat kažkur tai. Nesvarbu. Sistema ta pati veikia visiems. Taip, ok. Pažiūrim, klausimų turiu, keletą turiu. Dabar galvoju, ne, aš man atrodo neatsakinėjau šitos. Čia kada buvo? Per savaitę, jo. Nes aš kelionė buvau, tai dabar galiu pravesti. Ok. Kada ateina laikas samdyti darbuotojus? Kokius namų darbus reikia atlikti prieš jo samdą? Nu, čia labai platu, bet trumpai aš galiu, nes nu, aš tam skiriu pamoką. Versas ABC komandai dėkite į komentarus irgi taip pat draugai, jeigu mane pirmą kartą mato, tai suinvestuokite, teikite. Suprasite, apie ką aš kalbu ir suprasite, ką reikia kalbėti darbuotojams prieš jo samdą. Juos galima testuoti, juos galima atrinkti, sustatyti tam tikras vietas, galima juos išmokinti ir jie patys pasirinks į tinkamą vietą, bet tam reikia žinių, mokymų, aš tą mokinu į verslus, bet principinis dalykas, vienas žmogus gali kontroliuoti, valdyti 7 žmonės. Reiškia, jeigu jūs, vat, man uždavė klausimą, kai suprato moteris ten, liktai, čia visiems tinka, jeigu jo po jumis 7 žmonės, jūs turite jau samdyti vietoj savęs kitą žmogų, tada auginti dar 7. Galbūt galima patemti 10, bet toliau nebus jokios kokybės. Pamatysite, pardavimai neauks, nieko negalės padaryti. Tiesiog, nu, tokio hierarchijos struktūra čia. Nemanau, kad kažką naujo pasakiau, bet gal kažkas to nežinojo. Toliau, ką daryti? Nu, aš žiūriu taip. Žiūrint, kokį jūs masto kompaniją kūrėt. Ar tai tarptautinė, ar tai ten, nu, vadinkime, kebabų kioskas, čia pas mane toks kaip stilius pasisakymas, kad, nu, 2 darbuotojai. Žinot, aš pas ir direktorius, ir buhalteris, ir pradavėjas. Tai nėra blogai, aš daugybę kartų taip pat pradėsiu. Viską vienas darau. Čia tiesiog aš vadinu kebabų kioskas. Čia ne kritika kebabų kioskas. Taigi, todėl reikia tokį dalyką suprasti. Svarbu. Jeigu jis... Jeigu jūs kūrėt, nu, sakykime, turit planų sukurti didelį kompaniją, arba jūsų projektai dideli ir jūs norite vis didinti, net dirbdami samdomą darbą, jūs turite rinkti aplinkoje save žmonės,
kad atitiktų jūsų pasaulėžiūrą, būtų tokios pačios vertybės. Aš kalbu maksimaliai. Vertybės. Nu, tarkim, jūs mylite šeimą, aktyvų poilsį, skaityti knygas, mokintis. Jie gerti alų ir lasyti paskui moteris. Nu, pavyzdžiui, ne aš iš vyriškos pozicijos. Tai nu, jums nebus apie ką, o turi būti tos pačios vertybės. Tai yra pirma. Antras dalykas, jie turi, jeigu jie po jumis, šventai tikėti jumis. Tai yra jūs lyderis. Jeigu ateina ir ten, ai, tai čia, o aš įvėrėsis kažką, von jį. Nu, jis tik trukdys ir stabdys kaip inkaras. Nu, tiesiog jūsgi turite ieškoti kaip ir santykiuose. Neturi būti jokių pykčių konfliktų, jūs turite ieškoti kaip į žygiai. Nu, įsivaizduokit, jūs einat į žygį. Įmonė, verslas, biznis, šeima, tai yra žygis. Tai ar jūs imtumėt bailį, tinginį, alkoholiką, narkomaniją, jūs gi neimtumėt į žygį, nes ten gal užpuls meškos, gal reikės kurt laužą, gal dar kažką reikės. O jis sėdės tinginiaus, arba skusis, arba sakys nagas nulūžo. Nu, ir jūs neimsite. Jo, suprantam. Todėl čia tokie kriterijai. Ir be abejo, reikia mokinti žmonės, kad ir valytoje pas jūs kompanijoje sakytų, aš valytoje, nu kaip pavyzdys, Facebook'e. Tai yra sukurti tokią vertę. Tai yra kelias. Ir paskutinis, aišku, kad, nu, iš esmės labai keistas skambės, iš esmės jų žmonių pakeisti negali. Jie turi patys norėti. Todėl čia irgi labai svarbus kriterijus, kad matyti, kad žmogus linkęs mokintis. Nesako taip, taip, o realiai mokinas. Tai labai reta. Taip pat nepamirškite, tai negatyvė pusė, kad žmogus turi laisvę. Jis gali bet kada nustoti mokintis. Jis bet kada gali išduoti jūsų idėją, savo idėją. Tiesiog gali persigalvoti, nenorėti toliau eiti taip toliau. Todėl, kai jūs šitą suprantat, nelieka lūkesčių, kad šitas jau patikimas su manimi čia 10 metų dirbs, nėra lūkesčių. Jis pasiruošia, bet kada tu žmonės paleisti, bet kada, nežinau, parduoti savo įmonę, bet kada pakeisti sritį veiklos. Ir jūs esat laisvi, nesat priklausomi, lankstus. Bet žmogus, jis dar didžiuojasi, o aš toks pat kaip ir prieš 15 metų, o aš jeigu pasakiau, tai pasieksiu. Nu, jis kovoja su vėjo malūnais. Pasaulis visą tą daug galingesnį už jį. Nepakovosi nieko kaip individumas. Mes, kaip sakom, keičiam pasaulį, nu mes ten kažkokią įtaką jam daro. Tai galima sakyti, bet nu, nėra tokio, kad Markas Zuckerbergas sukūręs Facebook'o, kurį mes dabar naudojam, ačiū jam, nėra jis pakeitęs to pasaulio vienas. Mes keičiam, nes mes naudojam tą Facebook'ą, nes yra daug irgi neblogų programų, apsų ten ir taip toliau, bet mes nenaudojam taip. Taigi, ar jis keičia, ar mes keičiam, suprantam, todėl čia toksai sureikšminas Steve Jobs'o, visų kitų, nu taip, jie iniciatoriai, jie lyderiai. Bet iš esmės, visi jūs reikalingi. Jūs visi keičia. Pranata, pas mus kažkokia, tai nežinau, kokia čia filosofija, jau net nežinau pasakyti, kalties, kai nežinau kokia, kad, ai, nu, vat, vadovas, vat, lyderi, vat, fain, jam toks. O kas tai daro? Taigi daro visi. Kiekvienos, nu, aišku, įneša. Todėl toks atsakymas jis reikalauja be abejo, nu, gilių žinių, žinokai, draugai, nes žmonės yra tai, kas judina jūsų įmonę, jūs pačius. Niekas nėra iš jūsų vienas. Niekas iš jūsų negali padaryti, sukurti. Aš dirbu savarankiškai vienas, jūs ne vienas. Jūs susiję su visais. Aš nekalbu apie klientus. Jūs tikrai susiję. Su interneto provideriu, tas, kuris teikia. Su ten, kur gyvenat, nuomojat. Jo, tai yra daugybė su ko jūs susiję ir kas gali jums padėti arba trukdyti. Suprantat? Už to visko stovi žmonės. O dabar man bitė. Baigėsi metai, prakalbėta 1000 eurų per metus, per du numerius. Sako, tai mes planą gal prateskite, mes pasiūlysim, ką pasiūlyt geresnį, ne prastesnį. Kaip lojalumas, suprantat, tai yra, nu, vat, prašau, suvaizduoja, tai čia aš susijęs. Nėra, kad, todėl, žinokit, čia pakankamai platų. Eikite į versą ABC. Okay. Laukit, aš gal refreshinsiu puslapį, gal yra kokių komentarų. Aš jeigu nenusijungs, ne refreshinsiu gal geriau. Vai sekundę pažiūrėsiu. Paskaitysiu, draugai, gal jūsų yra kokių, dar turime 20 minučių nepilnai. Tai mes pažiūrėsime. Aš nematau, kad mano komanda deda Nordas.
aš prašau. Bet aš nerefreshinsiu. Nu, nededa. Tak. Ok, toliau dar vienas klausimas yra. Skaitau. Aha. Mano, čia apie mane sako, jūsų pastebėjimai sako, kad turtingi, turtingiausi tie, kurių norose baimėse buvo skurdo, pinigų neturėjimo baimė. Nu, čia kažkaip aš klausimą supratau, suformuluosiu jums gal ne, kad turtingi, čia buvo kažkada tema tokia, kur aš paliečiau tokį dalyką, kad yra žmonių, kurie nori pinigų ir jos tai motyvuoja. Tai yra motyvuoja, aš taip vadinu, pozityvas, jo? Iššūkiai, sakykime. Ne? Kiti yra žmonės, kurios motyvuoja skurdas, tai yra bijo gyventi skurde ir dėl to daro, dirba ir taip toliau. Tai nesvarbu, ar verslininkas, tai yra paprastas žmogus, kuris siekia daugiau užsidirbti. Todėl principas toksai, todėl čia uždavė klausimą, suprato, kad aš kalbu, kad turtingų žmonės motyvavo baimę, skurdo baimę. Susipainęs galvą. Suprantat, skurdo baimė. Ne faktas. Aš pažįstu ir tokių, tiesiog kažkaip statistika, galbūt galima kažkokia tai profesti, nežinau, reitingus ar apklausą, bet nemanau yra prasmės, jūs geriau analizuokite save. Analizuokite save. Apie Dubajų komandą dar įdėkite. Nuorodą. Todėl žiūrėkite, kokius esat. Kodėl? Kodėl tai svarbu? Aš jums pasakysiu. Tik jūs uždarot savo poreikius, jūs jau tingi dirbti. Ir 100% žinau, pas prie jau daugybę darbuotojų, tik žmogui pakelia atlyginimą ir jis uždirba daugiau negu jo yra, o tokios, sakykime, vertybės, jam jau per daug ir jis jau... Jeigu jam duoda 10 kartų daugiau, jis net į darbą neteis. Kitą dieną, aš galvoju kažkokią mistiką, mane tai motyvuoja. Jeigu man sekas, jeigu man geriau, tai aš noriu dar daugiau daryti, taigi fainai, smagu. Jo. O žmonės, kai kurios motyvuoja baimę, dabar, jeigu, ar tai problema, ne, nekeiskit savęs, draugai, nekeiskit, aš jūs pasakysiu, labai galingą instrumentą, ką daryti. Ką daryti. Dauguma, aš manau, kad dauguma žmonių, nu, daro nuo bizūno, nuo skausmo, nuo skurdo, daugiau. O, pinigų vėl nėra, reikia kažką sugalvoti, tiesiog taip yra. Nežinau, kodėl. Nežinau, kodėl. Ar toks buvo siauklimas, gero neieškok, nevaryk dievai medį, gyvenk ramiai, bus problemų, dar spręsi tos visos programos įsitikinimai. Todėl iš mokykla, jo, iš tikrųjų, iš mokykla reikalinga visiems, kas nemoka sutvarkyti su savo vidiniu pasauliu emocijom. Tai 3 mėnesių kursai komandai dėkite. Tarp kitko, 25 rugsėjo naujas kursas. Naujas kursas ir kviečiu visus prisijungti. Jūs tikrai pakeisit savo gyvenimą. Jeigu jūs norit pokyčių, jeigu jūs norit tiesiog, kad mane žiūrėti, atėjai, arbatos ger, dar kažką, ok, ne problema. Bet jeigu jūs norite tikrai pakeisti savo gyvenimą, pradmastyti kaip aš, suprasti dėsnius, suprasti, kas vyksta, kontroliuoti, valdyti, numatyti tą ateitį. Irgi taip pat galbūt norite, kaip aš einu 5 metus, žingsnis po žingsnio ten, kur aš noriu nueiti. Ten. Ir ten atsidurti, kur aš esu. Visiškai pagal planą. Finansinius rodiklius, asmenybės mastą ir taip toliau. Taip toliau. Nu, yra tam tikrai man nustatyti tikslai. Tai komandai dėkite iš mokykla.lt. Pasinaudokite gerų pasiūlymų, nes iš ankstinis apmokėjimas visada, aišku, geras, 350 eurų, tai yra tikrai visiškai maža investicija į save. Po šių kursų manau, kad jūs pradėsite iš tikrųjų investuoti save, ne tik tai gautas žinias, bet ir taip pat ir pinigus ir taip toliau. Suprasite tą naudą. Taigi, apie skurdą duosiu instrumentuką. Gut. Taigi,
Komanda, ištrinkit gal kitas nuorodas, palikit iš mokyklą, viskas, nuo to pradėsim, viskas. Kliu Dubajų, nieko, nieko nežinau. Gerai, juokauju. Taigi, ką daryti, kad jeigu mes pradedam daryti, tik kada yra problemos. Pradedam uždirbinėti, kada jau nėra ką mokėti. Pradedam galvoti, suktis iš padėties, kada yra nepertiklius. Ką reikia daryti? Reikia nelaukti momento, labai geras instrumentas, reikia niekada neturėti pinigų, visą laiką būti alkanam. Tai yra pirkti, tai yra instrumentas. Nepasiduokit pinkliam tokiam, kad oi, nereik daryti tūkti toliau. Tai yra įsigelbimas, nes pinigai visada ateina kažkam įsigyti, investuoti, nesvarbu. Jūs jau turėjot pajusti, ne? Kaip jūs galvojat, va, tai jeigu gausiu, va, tada ten, ir jeigu tik neišleidžiat, problemą. Jeigu išleidžiat, vėl ateina. Tokia tai yra srautas, tai yra kaip energija. Todėl jūs turite šitą dalyką suprasti. Ir iš esmės, patikėkit, visi neturi pinigų. Turi daug visko, gali turėti 5 namus, 10 mašinų ten ir taip toliau, bet pinigų nėra. Bet viską tai turi. Jūs irgi taip pat. Turit kažkas namus ir mašinų ir taip toliau, ir vaikus ir šeimas aš laiko taip toliau. Pinigų kaip nėra, nėra, bet jūs turite šeimas, jūs turite taip toliau. Daug ką pamatėt gyvenime, ne? Daug ką įsigijot, paskaičiuoju, kiek užleidžiu, galvo dėvė man už kraštų pinigų tiekimų. Tai o čia ir yra tas suvokimas. Laikyti save visada alkanu. Nes, nu, turėti milijoną, dar reikia antro, manau, kad tokių mažuma. Manau, kad mažuma. Bet, galima tai padaryti. Uždirbi 10 tūkstančių, ai, nusipirk trečią mašiną. Ir vėl nėra, ir gal alka, nes tai, ką daryti. Nesigailėt, kad nupirkai, nes visada gali parduoti. Nu, ar ten investuok kažkur, dėl man, nupirk aukso kilogramą. Nesvarbu, turime, kad neturėk, būk alkanas. Tai labai galingai veikia. Ir tada tu nebijai, nes tu kontroliuoji tą, sakykime, skurdą, tu kontroliuoji visą tą veiksmą. Bet čia yra vienas dalykas svarbus. Jūs negalite visą laiką būti tam pačiam lygiai. Nepajėgsit, jums reikia kelt kartelę. Ir kartais tai panašu net į žaidimą, žinot, ką čia dar nusipirka, ką čia dar nusipirka, bet nu, argi tai problema. Suprantu, kad fainai būtų uždirbti milijoną, tai žinot, šis mėnesį nusipirkau namą, Paryžiuje, Prancūzijoje, kitą Italijoje, paskui Indonezijoje, paskui Amerikoje. Fainai, bet įsivaizduokite, kad nu, principas toks panašus. Nes kas versle, labai dažnai būna verslininkai pasimauna ant tokių dalykų ir aš į pabaigą dabar jau noriu baigti po truputuką ir pasakysiu tokias dvi kritikas. Pats tai praėjęs, ne kartą. Pirmas dalykas, didžiausia klaida, ką daro versle, apie nu, fizinę asmenį, sakykime, ne juridinę, apie žmogų kaip asmenybę, čia reikėtų kitaip gal pasakyti, bet vis tik tai dabar. Tiesiog mes ką darom, jeigu versle, mes sakom, uždirbsiu pinigų, aš paklausiu, kam? Investuosiu verslą, kam? Kad daugiau uždirbti, o kam? Kad investuoti verslą. Užsisuko. Nėra prasmės. Versas turi jums uždirbti. O ne jūs investuojate, aš auginu, o taip ir valgo batoną su vandeniu. Ta, beprasmybė, ne tokia. Toliau kitas pasakysiu. Žinokit, tikrų verslininkų Lietuvoje, nu, tarkim, pasakykime, kad verslininkų tikrų, nu, verslininkų, kurie turi verslus, turi uabus, tarkim, yra 10 tūkstančių. Tai aš pasakysiu, kad iš šių 10 tūkstančių maksimum 1% yra verslininkų. Pasakysiu, kaip yra iš tikrųjų. Žmogus, kuris susikūrė savo darbo vietą ir kasdien nuo ryto iki vakaro dirba savo ofise, yra ne verslininkas. Jis yra paprastas darbuotojas, tiesiog jis pats susikūrė savo darbo vietą. Verslininkas tikras yra su pižama. Ir aš kalbu labai rimtai ir pasakykit, kad ne taip. Taip, tai labai aukštas lygis. Tai nereiškia, kad jis su ta pižama geria alų nuo ryto iki vakaro. Taip jis dirba, bet jis visiškai ne taip. Todėl dabar pagalvokite jūsų aplinkoje, kiek jūs pažįstate tikrų verslininkų. Tikrų, kurie turi verslus, jie dirba patys savo, jie patys savo plečiasi, jis išsiema dividendus, atlyginimus, dar kažką. Ui, čia koks, čia toks aukštas lygis, draugai. Aš mažiausiai 150 verslų esu sukūręs. Bet manau, kokiuose tik tai 10-20, galbūt toks maždaug 20, nu gal šiek tiek daugiau, nes aš kažkaip turėjau tą nuovoką tokį nežinau, iš kur, nežinau iš kur. Neturėjau, aš gaila labai, kad neturėjau jaunos
mokytojus, skirius tėtį, skirius ten tėčio draugus kažkokius, ne. Nors irgi, nu, tai buvo, nu, dieve mano, tas komunizmas, socializmas buvo, nu, ir kokie ten verslininkai, spekuliantai ir tai dirbo visi darbe, bandydavo savaitgėlį kažką ten nuvažiuoti į Čekiją, parsivežti kokią krištalinę liustrą, nu, ką daryti, pažiūrėtis, mano, tris vaikai. Ten gyvenam pas tėvus, ten net, ten, paskui gautas būtas, ten dviejų kambarių, nu, penki žmonės, ką daryti, mama su vaikais, jie, nu, kai dirbė juose darbuose. Nu, manau, kad vyresnė amžiaus daug kas tai praėjo, kažkas gal dabar gyvena. Taigi, todėl siekite to. Nėra verslininkas tas, iš tikrųjų, kuris tiesiog eina dirba. Dabar ar tai blogai? Ne, tiesiog reikia kalbėti apie, nu, daiktus, kokie yra. Nes jeigu mes norim vieno, a darom kitą, mes nei ten gerai, nei ten gerai, suprantat? Nu, tarkim, aš labai noriu būti labai, nu, turėti, nežinau, ten sixpacką, bet valgo McDonald's. Tai, nu, tai va taip pat jukingai man atrodo, kai sako, aš verslininkas, bet ar jau dirbu šią sėkmą, tu tai darbuotojas. Tu dirbi savo, nu, koks tu savo? Nu, čia plati tema, aš versas ABC pasakoju, hierarchija, struktūra verslo. Kaip reikia išeiti, kas yra akcininkai, kas yra valdybos nariai, aukščiausiam lygiui, niekas jums Lietuvoje to nepasakys, pilnam kontekstui. Tie padriki, kur čia, žinot, kažką išmoko, išvertė iš anglų, perpasako, čia biškiai sėkmė, nu, darželis vaikų. Tai aš iš pačių didžiausių pasaulyje žmonių mokinuosi. Man šis keista, kas nors iš Lietuvos nuvažiavęs, pavyzdžiui, į bent jau tą patį Tony Robinson už 50 tūkstančių. O ar visi ten važiuoja už tos 500 eurų. Principas toksai, kad yra, nu, didžiuliai žmonės, kurie kitaip masto, kitaip daro. Ir atrodo, kad jie nieko nedaro. Mes viskas jų. Ir jokia čia, nes labai blogai mokintis iš lietuvių, oligarchų ir už rusų, labai blogai. Reikia mokintis ten, kur kapitalizmas buvo senai. Gerai, tai galbūt jisai gavo palikimą, gal kažką, okei, okay, bet jis žino, ką daryti su pinigais, jis žino, kaip elgtis. Jisai visiškai tokius sprendimus priima. O čia, nu, žinot, gali gauti 100 milijonų ir visą gyvenimą likusį juos mažinti, jų užteks visam gyvenimu ir dėtis didžiuliu kažkokiu tai verslininku ar... Todėl būkite atsargus. Taigi, tokia idėja, viskas matote, viskas jūsų rankose, nes žinių tam yra. Viskas priklauso, kiek jūs tikrai norit. Aš jūsų paslaugoms, nuorodas yra, laukiu mokymuose. O jums visiems gero vakaro, ačiū, kad buvo, čia jums buvo virš 100 žmonių, smagu, kad jūs tiek. Pagalvokite, užduokite klausimus man kitą pirmadienį arba net rytoj. Nes bus laida tokia skirta, nu, aš vadinu, jaunimu, bet iš tikrųjų tiem, kas nori pradėti. Ir kalbėsim dabar, nežinau, apie kažkokią tai vėl profesiją. Ačiū ir iki.